Gerą vakarą, kolektyvus. Nu ką, penktadienio vakaras. Mes jau vėl mašinoj. Manta sukrauta. Nesukrauta, o dasikrauta. Nes nuo kovo mėnesį nebuvo iškrauta mašina. Tai išėmam tik įsidžiovinam. Dasidedam. Žodžiu, toks situacija. Orai nelepina, nedžiugina. Vėjas uraganas. Praeitą savaitgalį buvo beprotiškai karšta. Šis savaitgalis nusimato labai lietingas, vėjuotas. Taip, kad važiuojam į Viešvinų tvenkinį pirmą kartą, nesam buvę. Sako, ten stipri žuvis, numatysim, kaip bus. Ką, chebrytė, vasarą įsibėgėjus, pas mus komandai Barzda ir žmona Team naujovės. Žvejybosreikmenis.lt. O apie naujovės visas bus prie vandens. Tai ką, chebrytė, lekiam ruoštis. Aišku, šiandien bus sunkus variantas, kol čia susipakuosim, susimesim, ateis naktis. Bet yra kaip yra. Žodžiu, lekiam, skubam, dirbam. Nu ką, kolektyvas, kaip ir sakiau, pas mus naujiena. Naujienas yra tokios. Testuosim naujus boilius, masalus, jaukus, Melus firmos, žvejybosreikmenis.lt. Rekomendavau pabandyti. Europai labai gerai žinomi. Lietuvoje jau irgi pradėjo žvejoti. Kas nusipirko, tikrai geri atsiliepimai. Taip, kad esam Viešvinų tvenkinyje. Esu pirmą kartą. Pirmą kartą žvejuose atvažiavau pratestuoti naujus Melus boilius. Tai yra įvairių skonių, begalė pasirinkimo. Tiek Tiger Nuts, tiek braškytė, tiek, manau, turėtų dirbti labai gerai kriauklės mėsa, krilius, krevetė, žodžiu tiek pat. Lafteriukai 18 mm, atrodo gražiai, kvepia skaniai. Taip, kad busteriukai, pilsim busteriukas, peletytės. Žodžiu, testuosim naują produkciją. Kaip visada, 3 taškai. Vienas taškas bus žuvinis, kriauklių mėsa, krilius, krevetė, o kitą duosim braškytę. Pilsim biškį busteriukų ir žvejosim su tokiu pat skoniu boiliukais. Taip, kad vienas bus žuvinis, kitas bus saldus, vaisinis, o trečią duosim grūdų. Išbandysim naujas kuva, krilius. Iš karto paruoštas, nereikia nei rišti, nei ką. Atvažiavai, pašariukus susimaišiai, puva uždėjai, važiuojam. Žodžiu ką, einam maišytis, ruoštis, mestis ir žiūrėsim, kaip mums seksis. Aš manau, kaip mums seksis, kaip visada, gerai. Vienas taškas bus kriauklės mėsa, kilogramas. Prakrušinau per ranką, čia toks kaip laukinio tipo ežeras. Tai daug nesismulkinau. Užpilsim krilbusteriukų. Kvapeliai kvapai. Tai vienas bus kriauklės mėsa, o kitą tašką galvoju daryti Tiger Nuts, tigrinį riešutą. Ir dar vieną darysim grūdinę kultūrą. Pažiūrėsim, kas iš to išeis. Identiškai tas pats antras taškas. Tik boiliukai prakrušinti Tiger Nuts. Busteriukas Tiger Nutsas. Ir bus masalai, vafteriukai. Kriauklės mėsa. Ką išmaišom, palaukiam, kol pribrinks ir važiuojam čia. Nu ką, kolektyvas, pusė 11 vakaro,
Šiaip ne taip apsimėtėm biškiuką. Žodžiu, šlapi, kiaurai. Dabar sumetėm taip, pašarus pasigaminom. Nežinau, kom čia baigsis, bet savaitgalį praneš visą tokį. Šiaip vieta graži. Ten vieną gaudą palei lankykės. Čia kitoj pusėj iki 100 metrų. Prasitraukiam markeriuką, pasižiūrėjom. Keliavinių nėra. Daug šiandien nieko neišradinėsim. Sumetėm, dar gal prieš einant gultis pasijaukinsiu. Persimesiu. Ir žiūrėsim, kas bus. Žvejų yra. Oras tai katastrofa. Katastrofa. Bet patrankos užtaisytos. Žiūrėsim, kas iš to išeis. Ką, draugai? Pirmas kibimas. Natas. Jie į žuolės. Pasižiūrės. Jėjas baisulinis. Dirbam. Duodam. Nauji builiukai. Dirba. Pasak. Ranka paskaudo, nepasiduoda. Emocijų pilna. Nepraėjus valanda. Dydis, manau, neįspūdingas, bet tai pirma žuvis. Manau, bus gerai. Jau nebe... Kibimas ant antros. Meus boiliai. Man atrodo, pakurs sektorių. Nepasiduoda visiškai. Oi, gražus. Nu jau gana. Oi. Oi, gražuoli. Nu gana jau atėjo. Ateik pas tėvelį. Ateik pas tėvelį. Pirmas! Nusimato gera sesija. Nu ką, draugužiai, pirmas prieš vieną. Vėl kibimas. Sutrukdė kibimas. Nu ką, pirmas prieš vienų karpis. Tai gražuolis plikęs. Nusimato graži sesija. Taip kad judam, dar tik pirmas. Ką kolektyvas? Laukia uraganas, lietus. Yra tokia situacija, kad nenorėčiau, kad kibtų. Tai va,
Būna ir taip. Labas rytas kolektyvas. 4 ryto. Pažadino traukinys. Bet kadangi nepasižiūrėjau per žioplumą, kubinukas atšipęs, tai atsitraukėm iki kranto, atsikabino. Tai rezumė nuo vakar 11 valandos, 11 kažkur sumetėm iki 4 ryto. Vieną turim karpį, vieną karšį ir vieną kibimą atsikabino. Dabar persimetėm, eisiu dar šiek tiek pamiegoti. Kaip sakant, veiksmų yra, kaip ir neblogai. Viskas reiškia daroma kaip reikiant. Gražus rytas, saulė, sakinėjasi. Iš tikrųjų oras baisilinis, visą naktį lėja vėjas. Nu, žodžiu. Labą rytą kolektyvas. Taip, kad rytas ateina vėl kompoto. Rezime nuo vakar turėjom vieną karšį, du karpius, kibimus, vieną ištraukėm, vienas atsikabino. Kairė kraštinė yra kriauklės mėsa, džiugu atnešė karpiuką, vidurys yra Tiger Nutsas, tai atsikabino ir pagavom karšį vieną, o grūdinė kultūra iš dešinės kol kas nieko. Esmė tame džiugu, kad dvi dirba, o grūdinė kultūra arba kažko nepataikiau, arba kažkas negerai. Reikės koreguoti. Galvoju pakeisti atstumą, pasiartinti, pasitolinti. Turėtų iš tikrųjų visas 3 meškerės dirbti. Kiek suprantu, karpis eina pagal pakraštį. Ir kažkodėl tą mano dešinę praeina. Žodžiu, nieko sudėtingo nėra čia. 10 sektoriukas smagus toks, pats kampinis. Tai gaudai nuo 110 iki 100 metrų. Arti žolių linijas. Ir daugiau nieko nebeišradinėjai. Nu ką, 2 karpiniai kibimai, 1 žuvis krante. Žiūrėsim, kas bus toliau. Reikia eit persimest, nes ateina vėl audra. Štai kokie kimba ant kriauklės mėsytės. Monstriniai. Lafteriukas 18 mm. Davė vaizdų pasaka. Žvejyba, 5 kibimas. Taip kad kriauklės mėsytė
dirba. Tokie gražus laimikiai. Oi, koks gražuolis. Oi, koks pašišiaušęs. Pasaka. Manumėlis. O ačiū už kovą. Kova buvo sunki. Nu ką, kolektyvas, kaip eina girdėti, laukia dangus su žemė maišos, tai 5 minutės saulė, valanda lietaus stipraus, esam šlapi. Žodžių rezume, dirba kriauklės mėsa, šiaip 3 turėjom kibimus, tai naudojam fluorokarboną kombinuotą, pavadėlę 18 mm turėjom kibimą. Taip pat turėjom kibimą blowback sistemą, kriauklės mėsą ir popikiuks ant viršaus tos pačią irgi ištraukėm karpį. Fluorokarbons, grinais DRX sistema. Žodžių rezume, pagavom 4 karščius. Karščiai puikiai kimba net ant 18 mm boilio. Net ant tokį ištraukiam, karšiai namotais. Esmė tame 3 kibimai iš kriauklės mėsos, oho, koks uraganas. Vienas iš Tiger Nuts boiliai buvo patkrušinti su peletėm ir vienas iš grūdinės kultūros. Taip kad kova naudojam gatavas, krilius, yra dar medaus. Taip kad esmė tokia, nepilną parą esam, 5 karpiniai kibimai, keli karščiai, šiaip esam labai patenkinti. Atvažiavom vėlai, 10 valandą vakare sumetėm, kaip pirmą kibimą gavom pusę 12, ištraukėm karpiuką, paskui pusę 4 kibimas, bet buvo skodas, paskui rytą ir taip kas porą valandų. Tai rezultatai džiugina, kaip sakant, boiliai patinka, kol kas viskas liuks. Žiūrėsim, kas bus toliau. Žuvausim vis skirtingose telkiniuose, važiuosim, bandysim laukinius. Vieną tašką, kaip ir sakiau, yra kriauklės mėsa, tai nekeisiu. Kai palikau, tai palikau. O tigrinį riešutą turiu dar braškės. Pabandysiu tigrinį riešutą nuimti, duosiu braškį. Gal nori daug saldžiau. Pačią sistemas naudojam Ronin rigas, kur slankiančias, kur švinas laisvai slankė. Nedžiugina, kad turėjom 2 atsikabinimus, bet atrodo kabinukai nauji, viskas verčias, viskas tvarkoj, bet gal nelabai nori imti. Nu žodžiu, orai nelepina, bet barzda team. Kuo sunkiau, tuo įdomiau. Dirbam toliau. Pakoregavus dešinę, atitraukiam 10 metrų atgal ir iš karto kibimas. Tai realiai dabar dirba visas 3 meškerės. To visada ir tikimės. Jeigu žvejojam ant vienos kimba, reiškia kažkas blogai. Ar prisidarot, ar uždarot, ar nedametat, ar permetat. Dabar kol kas susiradau tuos taškus. Taip kad 5 karpiniai kibimai, 4 karščiai, nepilnai para laiko, rezultatai džiugina. Nu ką, darysim naują tašką, darysim braškinį, duosim nedaug, patraiškiam boiliukų, įdėsim peletyčių, irgi nedaug. Keli tipukai ir užpilsim braškinių boosterių. Duosim kažką saldaus. Gerės. Rezultatai ir taip neblogi, bet norisi kuo geriau, kuo daugiau. Vieną tašką laikysim ant braškės. Kvapas tikrai neapsakomas. Gryna braškytė.
Lauksim, kur pridings. Ir į tašką. Poras pombų. Aš galvoju, sulauksim kažko tais. Vieną paliksim žuvinį. Kriauklės mėsą. Vieną duosim braškytės. Ir žiūrėsim, kas nugalės. Nu ką, einam į vakarą. Žodžiu, darom koregacijas. Taip, kad turėjom 3 kebimus iš čia, vieną iš čia, kitą iš čia. Taip, kad nusprendžiau, kur 3 kebimus turėjau, tą paliksiu. Vieną guldysiu ant pat kraščiuką ir vieną guldysiu čia palei nendrių linijas. Iš ten gaudo chebra, irgi meta toli, mane kaip ir pridaro. Tai čia, kur kibo, paliksiu. Galvoju, iš tos įlankas, jeigu eis čia, ar iš tos pusės pareis, galvoju sumedžioti kažką tais. Taip, kad para laiko praėjo šiandien, lygiai para. Darėm koregacijas. Čia darysim braškutę, ten dėsim braškutę, o čia kaip buvo kriauklė mėsytė. Ir ką, ruošiamės, einam į naktį. Tikiuosi, kažkas išeis. Labą rytą, draugai, labą rytą. Situacija tokia, kad turėjom porą kibimų. Vieną ištraukėm nedidelį. Kaip ten gaudom nuo žolių, tai važiuoja ir schodai. Tiesiai žolės. Situacija nekokia. Kibimų yra, bet realizuoti neina. Ten šalia žolių. Nu ką, yra kaip yra. Persimetėm, dar lauksim, gal kažkas ateis. Nu ką, kolektyvas, turiu 2 naujienas, vieną gerą, vieną blogą. Po ilgą laiką tarpą, iki 10 valandų, neturėjom nei kibimą, nei pypt. Tai čia gera naujiena tokia, kad sulaukėm 2 kibimus. Tai jau reiškia, kad į gerą, o bloga naujiena, kada abu 2 schodai. Nežinau, rišau pavadėlius, nauji kabinukai, viskas verčia, bet esmė tame katastrofa, nesusitvarkau su schodais. Arba įžuolės, arba atitrūkst. Sugavom 5 karpiukus, 3 normalius, 3 mažiukus, 2 normalius. Žodžiu, kibimų begalė daug, bet realizacija katastrofiška. Da taip nėra buvę. Nežinau kodėl, ar labai neaktyvi žuvis. Šit kolegom irgi dabar buvo kibims, irgi schods. Kažkokia mistika. Nu žodžiu, barzdatym, kuo sunkiau, to įdomiau. Ohoho, kokie žmonės, Atėjom aplankyti 14 sektorių. Kolegas, kaip jums sekas? Na nieko, po truputį. Po truputį, va, kaip įsikūrė. Nu ir kaip sekas? Turim naują šio tvenkinio komponentą. Tai bus porą savaičių, jeigu jie padarytas namelis. Sektorius visai neblogas, plati vieta. Ir su visais bus patogumais. Tai, kaip sako, lauksim svečių. O kaip sekas, nu, kaip dirbsi, taip ir sekas. Nesenai atvažiavom prieš pusdienio, tai vieną turim žuvelę. 2 skodai. Bet čia per šeimyninės klaidas. Nu va, su šeimyna, smagiai, vaikai, va, žaisliukai. Čia kalėdinės eglutės žaisliukai. Einam apžiūrėsim, kaip įsikūręs. Žemaitukas yra, kas nežinot, sportininkas stiprus, dalyvauja varžybose. Tai va, gražu, viešvienai, visus kviečiam, su šeima, su draugais, tikrai pasaka. Nu va,
Tikrai gražu, rekomenduoju, žuvis stiprios. Pasaka. Nu va, kaip tik aplankėm, turi žuvytę. Einam pažiūrėti, ką ištraukė sportininkai. Stiprus sportininkai. Oho! Didelė žuvis. Smagu. Viešvieną džiugina. Einam pažiūrėti. Kolektyvas, einam. Nu ką, smagu sutikti kompanionus, eik prie tečia. Eik, įtrauksim į kadrą. Nu vo. Amūras, visai gražus amūras. Oh yeah. Eik. Nu eik, kartu. Nu va, kaip smagiai leidžia laiką su šeima. Va ir žmona, vaikai. Wow. Visam gražumi. Visa šeima laiminga. Super. Nu ir einam paleisti. Visas žuvis turi gyventi. Taip kad ceremonija. Iki sekančio malonaus. Va, pakliuvome visą procesą. Matavimo atstumo koliukai. Tikrai rekomenduoju apsilankyti. Gamta pasakiškai gražu. Šit chebra irgi žvejoja, žuvauja. Pušinėlis. Žodžiu, sektorių daug, prižiūrėtas. Žuvis tikrai stipri. Šit šeima linksmai leidžia laiką. Šit teko garbė pažiūrėti sportininkų metimą. Taip, kad pažiūrėsim, kaip sportininkai permetinėja. Įdomu vis kažkas, naujovė. Klipsas gražiai nuleistas. Super. Eilinis kibimas. Tikiuosi šį kartą neatsikabins. Kaip visada stipru. Šiaip kibimų turim daug. Wow. Kaip sakiau, stipri žuvis. Wow, pažiūrėkit, kas daras. Viskas liuks. Masalai jaukai dirba. Tik tiek tai reikia kažkaip įsispręsti su schodais. Nu, tikiuosi šis įsikabinės. Laikom špygas, chebra. Su gera nuotaika. Kaip visada, čia su viešvienais. Kova vyksta ilgai. Stipri žuvis tikrai. Visiems rekomenduoju, kas pradedantis, tikrai apsilankyti čia. Čia jokia reklama. Tikrai kiek esu buvęs kur. Tai Nauručių tvenkiniai, irgi baisiniai, stipri žuvis. Bet čia grinai laukinė tipo tvenkinys, tai tiek su masalais, su jaukais, nereikia nusismulkinti. Aišku, bandyti viską reikia, bet esmė tame, kad tikrai šit pasikirtau iš vidurinės, iš tenai, pažiūrėkit, kur jis atsidūrė. Visai kitam sektoriui. Neįmanoma suvaldyti. Eina į lelijas, daro ką nori. O į lelijas įėjo. Pažiūrėkit sistemą, kur sakiau, pafilmuot operatorą sistemą, kur švinas palieka
Tikrai karpis nedidelis. Ai, kaip smagu. Ai, kaip smagu. Priėjom tokio, kad aplink pavadėlį susisprendėm. Pakoregavom su pavadėliais, su kabinukais. Kodai dingo. Taip kad judam toliau. Smagu. Vėl eilinis perpušas. Ties. Gražu gamta. Vėl nedidelis karpukas, bet nu ką, draugai, štai ir prabėgo dar vienas savaitgalis, dar viena žvejyba, nauja patirtis, nauji masalai, jaukai. Aplankėm Viešvienų telkinį, tikrai įspūdį padarė neblogą. Pavyko pagauti nemažai karpiukų, daug karšių, daug kibimų turėjom. Taip kad visiems rekomenduoju tikrai aplankyti stiprias žuvis. Ir aš dar kažkada čia tikrai sugrįšiu. Nu ką, chebrytė, dėkui, kad žiūrėjot. Paspaudžiam prenumeratą, kam nesunku. Vis žuvausim kitose telkiniuose, tiek komerciniuose, tiek laukiniuose. Testuosim masalus, jaukus. Tai ką, iki sekančių malonaus. Čiau!